Šiuo laiku man mokykloje daug patogiau, nes mano tėvai jau ir mano mokytojai yra įpratę, kad tėvai parašys žinutę mokytojams, praneš jiems ir pasakys, kad aš atsinešu pagalbos priemonę, mes tikrinam ar padės, arba jau padeda ir žinom. Tai ir jeigu parašo, mokytojai sutinka, leidžia man tas priemonės, kurios man padeda pamokose. Man, kai duoda užduotis, dažniausiai būna skaitimo namų darbams, tai baisiai daug duoda. Pradžioj aš buvau susigalvojęs tiesiog panaudoti vertėją, kad perskaitytų, kad galėčiau suprasti angliškai, nes dar lietuviškai negalėjo kalbėti pats vertėjas. Tai pagal savo anglišką supratimą aš taip perskaitydavau tekstą. Bet vieną dieną, būtent tėtis atėjo pas mane, įjungė Wordą ir sakė, pažiūrėk, dabar Wordas gali ir teisingai skaityti žodžius, ir gerai, ir dar jeigu ką tu sakai, jis gali parašyti tau. Dažniausiai pasiemu kokį popieriaus lapą, tuščia, bet ir ką reikia išmokti, aš pasiskirstau, išsiaiškinu, ką reikia išmokti, užsirašau į mažus lapeliukus, labai mažai užsirašau, bet ir paveikslėlį uždedu, iškerpiu visiškai nelygiom formom, kvadratais, trikampiais, viską pasistengiu paversti į tokią knygelę ir kai reikia prieš testą pasimokau. Atverčiu tą, neperskaitau, kas yra ir pažiūriu klausimą. Pasikartoju, kol visus iš eilės išmokstu. Kartais ir su draugu smagiau, nes tada ir jam gali paklausinėti ir jis išmoksta ir pats išmokstu geriau. Kai man sunku atsiminti tekstą, aš paimu mažas dalis, perskaitau iš naujo ir trumpais kelianukais įrašau visą didesnį tekstą. Jeigu būna per daug informacijos užsirašyti arba nežinau kaip užsirašyti arba kažkaip ant popieriaus lapo neatrodo lyg pakaks, tai aš paimu telefoną ir įsirašau audio įrašą. Aš žinau, kuris tiksliai raides ir skaičius rašau kitą pusę. Labiausiai. Pirmoje vietoje S, visada į kitą pusę, antroji 5 ir 6 ir po to dar dažnai 4 rašau į kitą pusę. Man pačiam yra daug paprasčiau rašyti ne ant popieriaus lapo su tušinuku ar parkeriu, man paprasčiau ant kompo rašyti su klaviatūra, dėl to, kad aš jaučiuosi greičiau, mano raidės ne į tą pusę, galiu suprasti, ką parašiau, galiu nesiaiškinti, ar čia sai parašiau ar kaip parašiau, galiu pamatyti savo tekstą, galiu aiškiai išsiaiškinti, kur klaidą padariau. Man tiesiog daug paprasčiau yra ant klaviatūros rašyti negu ant sąsiuvinio. Dar rašant kompiuteriu yra privalumas, kad tu gali šriftus pakeisti, uždėti lenzus, jis tau gali padėti pati platforma, kurią naudoji, padidinti paties raidės, gali spalvą pakeisti, kaip tau patogiau matosi. Gali pakeisti ekraną, tiesiog turi daug daugiau laisvės rašyti ant kompo, visai kitaip gali. Aš dar turiu baisiai gerą patarimą naudoti Wordo funkciją. Yra Worde 2 labai geros funkcijos disleksikams ir disgrafikams. Tai, kad tekstą, jeigu jums duoda perskaityti mokytojai, nukopinat į Wordą, paleidžiat funkciją, jį gali jums perskaityti, lėčiau perskaityti, greičiau perskaityti, paaiškinti, arba netgi, ką sakot, jeigu jums liepia parašyti kokį 300 žodžių darbą per vieną dieną. Gal nelabai įmanoma, tai galit pagalbą ištraukti ant Wordo funkciją, kad kiekvieną dalyką, ką sakot, parašys lietuviškai žodžiais ir be klaidų. Ką turbūt jūs padarytumėte, arba bent jau aš. Ir iš tų jūsų visų mažų padarytų dalykų galėsit sumatuoti į didelį jūsų naują darbą. Man tai, kad reikia kodėl, kas, kaip, man į šiuos klausimus reikia atsakyti, kad galėčiau paprasčiausią veiksmą įveikti. Aš atsimenu šitą su draugu kalbėjau. Aš atsimenu, kad sakiau, kad
pasistengti nenaudoti pačios to kirtimo į galvą, to pačio sakymo, bandyti išaiškinti kitaip. Pavyzdžiui, jeigu man pasakys matematikoje, kad kvadratas plus tas yra kvadrato plotas, aš nesuprasiu kodėl ir užmiršiu. Jeigu pasakys, kad va šities, todėl kad šitas, aš iš karto suprasiu, nes man iš karto ateina tas eureka. Bet tai va, paprasta, gerai. Kai man būna nuotolio pamokas arba nuotolinė diena, man ten patogiau dėl to, kad aš savo kambaryje turiu priemonės visas, kurias kartais nepasiemu į mokyklą arba užmirštu. Ir dar pati laisvė, buvimas namuose, nebūti stebimas ir viską turėti ir pažįstama erdvė labiau.